paviršius arba per slidus, arba per minkštus. Va. Kokia graži vaga išarta. Vienas litras. Taigi va, vienas litras su pusė. Tai va, vienas kilogramas su pusė. Vienas, du. Du su pusė. Du su pusė. Du, keturi su pusė. 15. Nu, žodžiu. Iš 180 ten kažkeli kilogramų pamiršau, patiksinsiu. Pridėjo 14 dar kilogramų, nes vandens viduj, tai va, padanga jau sunkesnė yra. Nors realiai kilnuoju kaip ir padangas svorį, bet viduj vanduo apsunkina viską. Tai dėl to dabar išimsime, kad nesitaškytų. Su pusė, litras, litras su pusė, 2 litrai. Va. Slysta, slysta belenkaip, padanga. Tai yra lauko treniruotė. Ar tai lengva, ar taip komfortabilu? Kaip matosi, paviršius yra tikrai labai minkštas. Padanga mėginu kelti, slysta belenkaip. Taipogi kitas bandymas, bet kažkaip atlaikė. Čia vokietesnis paviršius biški buvo. Taipogi čia nais matosi. Tiesiog žemė arima. Tiesiog ne to žodžio prasme užpiso. Tai eisim atliksim kitų pratymų, bet šią treniruotę jau skaitau. Tikrai jautėsi. Vykit daver!
Štai pasikeičiau kamerą, čia dabar yra telefoninė kamera. Tai galite matyti skirtumą, į šitą kalną mėginsiu vaikščiat. Tai čia dydis, matot tas traileris pavyzdys, tai nuo pačios iki viršaus, tai didelis kalnas. Dabar po visko palaipėsim į šitą kalną aukštyn žemyn. Tai yra puikus būdas prisiminti, kaip yra vaikščiat ir raumenis dirbot. Ta prasme, natūrali žmogaus funkcija vaikščiot. Čia biški kalna, biški pasunkinta versija. Tai man labai patinka šitas pratimas. Jis tikrai apkrauna raumenis. Pamatot, kaip ir biški padusęs, bet galiu kalbėti. Dėl to, kad sunkiau lipti kalną, negu paprastai. Tai čia man kaip mano kardija. 10-15 minučių. Ir jo, pakvienu savo treniruotę skaityk. Šiandien lower body day, posterior chain. Tai va, toks ir kai tik workoutas namų sąlygom ir išnaudojant aplinką maksimaliai. Jokių pasiteisinimų. Šiaip buvo laukės sportuoti. Tikrai energetiškai, ta prasme, yra žymiai toksai geresnis jausmas. Jeigu kad kažkur viduje sudarysim. Aišku, šaltesnių oro biški challenge'ai, bet ir vėl grūdintis reikia stiprėti ne vieną bicepsų. Jo, suprantu, ką turime, ne? Blauzdos labai jaučiasi, lypant į kalvą. Oi, blėti. Tai ką skaityk, padarėm tuos kitus pratimus. Va, čia biški blauzdas. Užpakalės labai jaučiasi. Leidėsi čia bit, kaip ir biški lengviau blauzdom. Bet vėl kiti raumenys įsijungia ir praktiškai visą laiką kojas yra apkrautos. Ir vaikštot vieni kalną galima sustiprėti. Jokių pasiteisinimų. Neturiu to, nu, vaikščiak, blė, turi kojas. Turi kojas, eik, vaikščiak, bėk. Nežinau. Kas, blėt, per pasiteisinimai tokie? Nežinau. Tai ką, treniruotė jau yra baigta ir šitą treniruotę skaityk buvo kaip mūšis. Tikrai, kaip matote, va, visos ir purvinos, sušlapės, suprakaitavės, taipogi net ir žaizdų turim. Tai tikras mūšis ir kova nepasiduoti ir siekti savo tikslų. Išnaudojant, kad turi geriausią. Jokių pasiteisinimų. Nėra džimo, nėra to, nu. Čia pilno power, mano džime, jokių pasiteisinimų. Purvinus rūbus pasikeisim, purvo prakaitą nusiplausim, o progresas bus. Jokių pasiteisinimų ir daugiau valios jėgos ir stiprybės visiems. Dėkui. Čia buvo mano treniruotė. Čia buvo mano kojų treniruotė
последующие.